Mama, kas yra bifovaliai? Bifovaliai yra tarp tarp fito bakterijų. Atverskite knygų pasaulį ir dovanokite jį savo artimiesiems. Kalėdinių dovanų gidas visiems gerų istorijų mėgėjams. Sveiki visi. Aš dabar jums paskaitysiu tokią gal trumpą ir mažą pasakaitę, bet su labai didelė mintim. Nes jinai yra apie dramblį ir pelytę, apie didelio ir mažo, sunkaus ir lengvo draugystę. Kad mes galime tikrai draugauti, nesvarbu kokie mes esame, ir draugas neturi būti toks, kokiu mes norime, kad jisai būtų. Tai Marius Marcinkevičius, Aušra Kiudulaitė, draugystė ant straublio galo. Dar paskaitysiu autorių palinkėjimus, labai gražus. Autorius Marius linki ir šią knygą skiria savo mamai, kuri parodė jam, kas yra draugystė, meilė ir gyvenimas. O Aušra skiria drambliams, ant kurių laikosi jos pasaulis. Taigi draugystė ant straublio galo. Viename labai dideliame name gyveno dramblys. Jam reikėjo milžiniško namo, nes tai buvo labai didelis dramblys. Ant to dramblio stovėjo mažulytis namelis. Ir jame gyveno pelytė. Jai užteko tokio mažo namelio, nes tai buvo labai maža pelytė. Jodu buvo geriausi draugai. Pelytė pakasydavo drambliui tose vietose, kuris nepasiekdavo su savo straubliu. Ir diriguodavo musių chorui. O dramblys karštomis dienomis vėduodavo pelytę ausimis arba purkšdavo vandenį, kad kristų lietus ir švitėtų vaivorykštė. Kai pelytė ruošdavosi į lauką, visada klausdavo. Džeraldai, kaip manai, ar imti skėti? Šiandien bus lietaus? Džeraldas pasižiūrėdavo į dangų ir atsakydavo. O kaip tu manai? A, manau, kad lis. O kada? Na, gal už kokio pusvalandžio, iškart po pusryčių. Ir aš taip manau, atsakydavo dramblys. Ir tikrai, iškart po pusryčių prasidėdavo lietus ir danguje sužibėdavo vaivorykštė. Vieną šiltą vasaros vakarą oras buvo toks vaiskus ir gaivus, kad norėjosi mylėti visus ir viską aplink. Garsiai pokšėdami skleidėsi vyšnių žiedai ir bitės prausėsi savo veidelius, ruošdamusis vasaros darbams. Pelytė pakvietė dramblį Džeraldą gerti ramunėlių arbatus. Sau jį prisipylė podelį, o Džeraldui pilna vonė. Jie žiūrėjo į dangų ir skaičiavo žvaigždes. Kas daugiau suskaičiuos? Ir visada laimėdavo Patricija, nes ji mokėjo skaičiuoti iki 11, o Džeraldas tik iki 8. Bet jis niekada nenuliūsdavo, nes danguje likdavo dar didžiulė galybė nesuskaičiuotų žvaigždžių. Džeraldai, o tu mano draugas? Žvelgdama į beribį dangų paklausė pelytė Patricija. Tai žinoma draugas, atsakė dramblys ir sutrimitavo iškėlęs straublį viršų. Tikras? O ką, argi būna dirbtinų? Nu, manau, kad būna, rimtai suraukus kaktą atsakė Patricija. Ne, aš tai tikras, gali pačiupinėti. Bet tu draugas dėl to, kad esu pelytė, ar dėl to, kad aš Patricija? Nežinau. Nu, aš nežinau, aš manau, todėl, kad tu tiesiog mano draugė. O jeigu aš būčiau ne pelytė ir ne Patricija, tu draugautum su manim? Ne. Kodėl? Todėl, kad aš jau turiu draugę. Kas ji? Nustebo pelytė. Ai, tokia pelytė Patricija, kuri gyvena namelyje ant dramblio. Gal girdėjai? Ai, Džeraldai, kaip sunku su tavim. Tarkim, jeigu aš būčiau kregždutė. Ar draugautum su manim? Na, nežinau. Nu, kokie čia dramblio ir kregždutės draugystė? Nu, gal tada aš būčiau, pavyzdžiui, debesėlis. Ganyčiausi savo dangaus pievose, rupšnočiau padangių žolę. Debesėlis ir kregždutė. Skamba neblogai. O jeigu būčiau žuvis, aš būčiau upė.
O jeigu aš būčiau laiškas? Aš būčiau pašto ženklas. O laivas? Būrė. O kaminas? Dūmas. O dviratis? Ratas. Dramblys. Pelytė. Mėnulis pasiuntė paskutinius savo bučinius, ką tik įsiritusioms iš kiaušinio žvaigždutėms ir nusirito ilsėtis į minkštus nakties patalus. O iš dramblio, namo, dar ilgai sklido duslus balsai. O naktis? Žvaigždė. O lova? Pagalvė. Oi, blusa. Na, šito nežinau. Ko tu nežinai? Man blusai kando. Ai, tai tada dantis. Miegok. Sapnas. Saldus? Medus. Ramus? Jaukus. Gilus? Šiltas. Tai va, tokia trumpa, bet didelės reikšmės tikrai apie didelę draugystę pasakaitė. Dar paskaitysiu Sven Nordqvisto Kalėdų senelio staigmena. Kiek paskaitysiu, tiek paskaitysiu. O kas jau liks, patys susirasit knygą ir perskaitysit. Taigi, Kalėdų senelio staigmena. Pirmas skyrius. Ant Petsono namų leidosi snaigės. Snygo su protarpiais jau visą savaitę ir dėdulės trobelė, malkinė būdelė, vištidė ir staliaus dirbtuvė apsiklojo sniego pūkų patalais. Aplinkui plytėjo apsnigti laukai ir pievos, o miškuose net smulkiausios šakelės pasipošė baltu puriu apdaru. Taip ir turi būti, juk netrukus Kalėdos. Virtuvėje Petsonas ir katinas Findusas sėdėjo prie dubenėlių su košė ir žvelgė pro langą į miglinėjančias snaiges. Greitai Kalėdos, Findusai, pertraukė tylą Petsonas. Findusas primerkęs akį vaidino, kad gaudo snaiges nykščio ir smiliaus nagu. Sakai greitai. O kiek tai yra? Katinas nutvėrė vieną snaigę. 24 dienos. Findusas krūptelio ir pašiurpėsis įspoksojo į dėdulę. 24 dienos? Tai baisiai negreit. Mažiausiai savaitę. Na jau nepastebėsi, kai praleiks. Iki tol mūsų dar laukia labai daug darbų. Įskepti imbierinių sausainių, įsikopti namus, nusikirsti eglaitę ir prasimanyti kalėdinių dovanėlių. O kodėl mums Kalėdų senelis dovanų neatneša? Paklausė Findusas netikėtai. Kalėdų senelis? O iš kur tu ištraukiai tą Kalėdų senelį? Nustebęs Petsonas atsisuko į katiną. Anksčiau namuose nekalbos nėra buvę apie Kalėdų senelį. Katinai moka Kalėdas ir be Kalėdų senelio atšvesti. Tiesa, Findusas ne šiaip savo paprastas katinas kaip kiti. Tai girdėjau, vaikai sakė, kad Kalėdų senelis su dovanomis ateina. Mano nuomonė galėtų ir pas mūsų sukti, dėstė Findusas. Galėtų, bet gal nežino, kad mes tokie esame, pasakė Petsonas. Kaip? Nežino, kad mes esame? Tai juk mūdu štai čia sėdėme, apstulbo katinas. Ar tu negali jam pasakyti? Tikėdamasis laimėti laiko, dėdulė iš lėto pasikabino košės, jo galva. Findusas Kalėdų galėtų laukti, prašom, bet pats per daug žadėti jis nebuvo linkęs. Na gerai, gal ir galiu, tarė po valandėlės. Viena bėda, neaišku, ar pavyks jį kur pagauti. Niekas nežino, kur jis gyvena, bet mūdu galime išbandyti būdą, kuris suveikdavo, kai buvau mažas, tik ne visada. Kaip Kalėdų seneliui šaudavo į galvą? Tu buvai mažas? Findusas susidomėjęs pažvelgė į dėdulę. O kaipgi, visi būna maži, paaiškino Petsonas. Ir tada barzdą turėjai. O kaip tu manai, aš tada atrodžiau visai taip, kaip dabar? Tik mažesnis. O kokio mažumo? Nežinau, kokio pusmetrio. Vėliau turbūt išaugau iki metro. Findusas sukikeno, paskui priminė. Tai kaip ten dėl to? Klausyk, senelio, Kalėdų senelio. Ai, ogi štai kaip. Užrašai kalėdinius norus ant lapelio ir įkiši į sniego gniuštį. Klostė Petsonas. Vakaro, kieme iš sniego nulipdai žibintą, o gniuštė su norais įtaisai pačiame viršuje. Jei kitą rytą žibintą rasi sugriuvusi, mani, kad senelis buvo užsukęs pasiimti kalėdinių norų sąrašo. Vadinasi, greičiausiai ateis ir per Kalėdas. Findusas pašoko kaip įgeltas. Taip ir padarysim, tučtojau. O kas tas kalėdinių norų sąrašas? Na, Petsonas paaiškino, tačiau vienintelis noras, kurį pavyko sugalvoti Findusui, tai yra dar viena slidė. Mat Petsonas praėjusią žiemą ketino sumeistrauti katinui porą slidžių.
bet spėjo pabaigti tik vieną, nes teko griebtis kito darbo. Paskui atėjo pavasaris, vėliau vasara ir jiedu slides pamiršo. Šiaip ar taip, Finduso galva antrąją slidę galėjo išdrožti pats dėdulė, be jokio sąrašo. Iš kalėdų senelio Findusas norėjo staigmenos. Taigi dėdulė ant lapelio užrašė. Staigmena. Ir dar noriu, kad jis ateitų. Užrašyk, paliepė Findusas. Petsonas užrašė, kad kalėdų senelis ateitų per kalėdas. Na štai, dabar galime kišti sąrašą į žibintą, tik pirmas subaig košę. Čia vištoms palikau po kasnelį, skubinosi Findusas. Jomsgi patinka šalta košė. Jau galim lipdyti sniego žibintą. Netrukus žibintas iškilo po pat virtuvės langų, kad jiedu galėtų matyti įsėdėdami prie stalo. Paskutinė gniūštė ant viršūnės uždėjo Findusas, joje gulėjo kalėdinių norų sąrašas. Luktelsim, kol sutems, ir tada uždegsim. Antraip neužteks žvakės, tarė Petsonas. Ar kalėdų senelis neteina, kol neuždegi, paklausė Findusas. Neteina, patvirtino Petsonas. Būtinai reikia uždegti. O aplinkui turi būti tamsu. Kalėdų senelis nemėgsta rodytis be reikalo. Mažam kačiukui be galo prailgsta laukti tamsos. Petsonas tuo tarpu nešiojo malkas, kasė sniegą. Nors dirbo ilgokai, lauke tebebuvo šviesu. Suėjusi vidų, Findusas paklausė, kada sutems. Apie trečią ketvirtą, atsakė Petsonas. O tai kada bus apie trečią ketvirtą? Negreit. Na tu žiūrėk į laikrodį. Findusas nuėjo į svetainę ir ėmė žiūrėti į laikrodį. Kabantį ant sienos, ilgokai tai pratupėjo. Petsonai, visai nepadeda. Aš žiūriu į laikrodį, bet laukia vis tiek netamsu. Dėdulė įėjęs pažvelgė į laikrodį, o šis buvo sustojęs. Petsonas patraukė grandinę iki pat galo ir pasuko rodiklę. Kas kart, kai ilgoji rodiklė rodydavo tiesiai į viršų, tekdavo truputį palaukti, kol iššokusi sukukuos gegutė. Pilnas ausis jiems prikukavo, kol laikrodis sustojo ties pusę dviejų. Kai ilgoji rodiklė atsistos ta čia, o trumpoji rodys keturias, štai čia. Tada bus 4 valandos. Ir tada jau tikriausiai bus tamsu, paaiškino Petsonas. O dabar eik ir ko nors susimk. Kai lauki nieko neveikdamas, valandos labai, labai lėtai slenka. Kurį laiką Findusas ant sofos mokėsi šokinėti atbulas. Retkarčiais vis užmesdavo akį į langą, ar dar nesutemo. Paskui vėl į laikrodį. Ai, baisiai jau lėtai išliaužė pamanėjais, vos juda. Galop, užsikabarojęs ant kėdės, apsuko ratu ilgąją rodiklį. Gegutė išlindusi sukukavo 3 kartus, paskui 4, Findusas nukūrė į virtuvę, kur Petsonas atsisėdė skaitė laikraštį. Jau 4, jau tamsu, sušuko katinas. Degam žibintą. Nieko nebus. Petsonas pažvelgė į katiną pro akinių viršų. Aš jau girdėjau, kad sukčiauji. Lauke vis dar šviesu. Kai viduje sėdėdami nebematysime sniego žibinto, va tada ir bus laikas. Findusas įsitaisė ant virtuvės stalo ir sistebėlio į langą. Pamašu ėmė temti, bet tamsu dar tikrai nebuvo. Findusas net norėdamas nebūtų galėjęs ginčytis. Netaip jau aiškiai tas žibintas matosi, pamanė sau Findusas, žiūrėdamas jį prisimerkęs. Būna dalykų, kurie matosi gerokai aiškiau. Katinas prisimerkė tiek, kad beveik nieko jau nebe. Simatė. Tai va, o likusią dalį, prašau, yra knyga, bibliotekose, ar kur pas draugą, pas močiutę, ar pas mamą, ar pas tėtę, pasimsit ir šitą labai įdomią istoriją tikrai pabaigsit. O šiandien viskas. Pasako tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Svarbiausia, ačiū, kad klausėt. Kad nebūtų sunku atsikelti. Oilės ND3 su juodųjų ikrų aliejumi. Gerai savijautai ir normaliai imuninės sistemos veiklai palaikyti. Atverskite knygų pasaulį ir dovanokite jį savo artimiesiems. Kalėdinių dovanų gidas visiems gerų istorijų mėgėjams.